Ačiū, kad pakvietėt. Prašom. 12:06 Lietuvoje. Sveiki visi, čia ir vėl pirmadienis, vėl laida Ačiū, kad pakvietėte. Ir šiandieną mano studijoje, na, aš tikėčiausi, reiškia, kažkokių maisto kvapų. Bet kol kas nieko neužuodžiu, nes virtuvės šefas dar nieko negamina. Ir matyt, kad mes neturim čia tinkamos įrangos jokios. Šiandieną aš kalbėsiuosi su Deividu Praspaliausku. Tai vienas žinomesnių Lietuvos virtuvės šefų, turės ne vieną restoraninį projektą ir, žodžiu, šiandieną jis sutiko ateiti pas mane į laidą. Tai aš labai džiaugiuosi, bet atėjo tuščiomis. Labas rytas. Kaip jūsų rytas prasideda, tarkim, ar ne? Kaip virtuvės šefo rytas prasideda? Ką jis veikia? Aš manau, kad labas rytas visiems visų pirma. Įprastas rytas turbūt mūsų profesijoje yra atsikeli ir supranti, kad jau vėluoji. Kažkur. Vėluoji kur, tai vat niekada nežinai. Atsikeli ir taip galvoji, ir viskas šiandien bus gerai, ir visi produktai atvažiavę, visas kolektyvas jau darbė, ruošiasi pietums ir visam kam. Tai jis taip prasideda. Šiaip pastaruoju metu dabartinis projektas man yra apie ramybę, tai taip. Tikslas yra, kad tas rytas būtų truputėlį lėtesnis. Supratau. Nes diena žydi vakare mano gyvenime. Ai, tai dabar jūs, reiškia, iš tokio, kaip čia pasakyti, įprasto žmogaus tapote vakariniu žmogumi. Jau kurį laiką, aišku. Mano gyvenime pagrindinis dalykas tai yra degustacinė vakarienė, tai jinai vyksta vakarienė. Tai jinai, žinoma, vyksta vakare. Tai paprastai vakarienės vyksta vakare. Tai dienos metu yra toks labiau susikaupimas, pasiruošimas tam, kad ta vakarienė prabėgtų labai labai sklandžiai. O buityje, pavyzdžiui, virtuvės šefas, ką jis valgo? Ta prasme, jis kažką savo atskirai pasigamina? O, čia, žinokit, labai retas. Debatų, čia manas. Labai retas dalykas, kad tai vyksta, o ypač namuose, nes, žinot, kai tu stovi prie kolumekcinio pečiaus, prie tokios didelės viryklės, taip, kur viskas žaibiškai vyksta ir pareiti namo įsijungti orkait ir laukti pusvalandį, kol tai įkais iki 120 laipsnių. Ne. Tai ne, aš praleidžiu šitą dalyką ir namuose labai retai, sakau, tai įvyksta. Daugiau, aišku, yra tam tikras skaičius produktų, kurie turi būti namuose, kuriuos ten 12:00 pasibeldęs namo, žinai, kad atsiversi šaldytuvą ir surasi. Ir jie ten yra. Ir jie ten yra, ir tu juos gali užkasti. O iš kur kyla va ta fantazija maistui? Ta prasme, daugelis, pusiau pažįstamų virtuvės šefų teigia, kad, reiškia, jie nuo vaikystės kažkaip domėjosi maisto gaminimu, maisto ruoša ir taip toliau, ir dėl to vat, tarsi tapo tais virtuvės šefais. Tai jūsų atveju, Deividai? Mano atveju tai visiškai ne tai buvo. Aš 18 metų įžengęs į virtuvę pirmą kartą Kopenhagoje, supratau, kad tai yra įdomu. Gal, žinot, ne kiek, kad tai yra įdomu, bet kad tai įmanoma. Iš karto tu pasižiūri, turi pavyzdžių, turi, matai prieš save straipsnius apie garsius virtuvės šefus, daug metų darbo, daug ko, bet, žinot, rezultate, ko reikia visiems, kurie valgo, tai yra skanaus maisto. Skanų maistą 1-2-3 tu gali padaryti. Užtenkamai druskos, užtenkamai pipirų. Ir tada galiausiai visos kitos technikos ir visi kiti, nežinau, dalykai, kuriuos tu pasiekė. Tai aš pasirinkau tą patapimą tuo žmogumi per sunkų darbą. Ir per teoriją, per mokslą, per praktiką. Ir gerai, per praktiką, bet pradžiai kažkokio mokslo juk reikia, ar ne? Taip. Tai jūs studijavot kažko? Aš Kopenhagoje ir studijavau. Ten startavau ir labai, labai greitai buvo aišku, kad aš noriu kažko daugiau, ne tik, kad ten paprastame restorane dirbti. Ir kai atlikinėjau pirmų metų tokį pirmą kursą, turėjau fantastišką dėstytoją iš Kanados, kuri mane supažindino su aukštesnėmis restoranų sąvokomis, su Mišelino gido sąvoka ir taip toliau. Ir aš atsimenu, visiškai užsikabinau už to ir tuom pradėjau gyventi pilnai visą savo laisvą laiką. Netgi mano
Danų tėveliai labai pyko ant to, nes sako, taip negalima, tu negali dirbti tiek viršvalandžių, nes taip ne visai legalu, taip visai negalima, ta prasme, tikrai negali būti 16 valandų dienos. Aš sakau, ramiai, aš manau, kad aš žinau, kaip turėtų būti. Aha. Ir kiek laiko truko tos studijos? 3,5 metų praktiškai. 3,5 metų. Pragyvenau Kopenhagoje. Ir kaip, nežinau, kaip tu paskui pasirinkai, kokiomis tu technikomis naudosiesi, tarkim, savo... Tai, žinokit, va, ir šiai dienai mano žmonių klausė, kas tai yra, kokia čia virtuvė, kurie turi. Tai šaknis, aišku, Skandinavija, tai man tie tokie produktų deriniai, kai kurių paruošimo technikos, pavyzdžiui, turbūt nelabai patikėsit, bet aš pasakysiu, kad mes savo gyvenime nei žuvies, nei mėsos nemarino ir nemoku to daryti. Rimtai? Tai šašlyko jau iš Deivido pasipagiausiai nesulauktumėm. Tikrai niekada taip nenutiks. Dabar aš ne, jeigu tai būtų, nežinau, jeigu būtų iššūkis, tai aš tikriausiai jį priimčiau, bet jeigu būtų mano pasirinkimas, tai nelabai. Tai jo, produkto toks tikrumas man labai svarbus. Jeigu yra jautina, tu nori jautino skonį ir jausti, o ne prieskonį. Bet ką reiškia jautino skonį, tai jautina nekepta, tada turi būti. Ne, turime neaišku, kepto produkto, bet jo labiau natūralumas ir tada deriniai jau ne kiek kad marinavimo deriniai, bet deriniai, kurie yra šalia lėkštės. Tai tas toks ir aš pasirinkau tą tokį švarumo virtuvės, tą tokį paprastą, aišku, skonį, nes svečiui vis dėlto vakarieniaujant arba pietaujant. Tu daryk, ką nori, bet jam svarbiausia visą laiką bus suprasti, ką jis valgo. Ir jeigu tu padedi lėkštį ir pasakai, kad čia yra jautina ir jis jautina paragavę, supranta, kad tai yra jautina, tu esi laimėtojas. Bet, nu, aš kaip suprantu, degustacinė vakarienė, tai vis dėlto yra ir tam tikra intriga, nes tu ateini į degustacinę vakarienę ir tada tu nori būti nustebintas. Ir jeigu, pavyzdžiui, tu supranti, kad tai jautis ir tau sako, tai jautis. O tik ties deserto pasakai, ten buvo ne jautis vis dėlto. Ten buvo vis dėlto buvo žuvis. Ne, gal, ta prasme, kito, taip, žmogus nori būti nustebintas, bet aš pastaruoju metu supratau, kad tai ne visada turi būti per maistą. Ir aš ne, jau taip iš tikrųjų šiuo metu šiandien netgi ryte tokį postą dariausi, kad aš manau, kad šiandien yra ta diena, kada aš pirmą kartą užėjau į virtuvę ir kada supratau, kad čia mano. Ir aš tai jaučiau savo rankose ir tai taip visiškai net nutrūko mintis iš tikrųjų ta prisiminęs taip. Nesvarbu, mes prateskime kitą kokią nors mintį. Okay. Pavyzdžiui, ar tau yra tam tikrų, reiškia, pasaulinio lygio virtuvės šefų, kurie būtų tau pavyzdžiai, ar ne? Kuriuos tu galėtum įvardinti kaip tuos, kuriais tu sektum, arba sekėjai, arba tie, kurie padarė tau įtaką savo sprendimais, pavyzdžiui. Tikrai buvo tų talpsnių, ypač kai dar gyvenau Danijoje. Tikrai buvo tų talpsnių, kai sekiau labai intensyviai vienus arba kitus virėjus, kurie buvo tikrai tokie, paliko labai tokį, labai gerą įspūdį apie juos pačius. Tai toks buvo Marko Pierre White, jis vis dar yra žmogus, kuris per sunku darbą, bet ir tuo pačiu per savo akiplėšiškumą iškovojo ir pasiekė labai labai daug, pasiekė turbūt aukščiausius rezultatus, kuriuos galima pasiekti su restoranu. Iš kokio šalies jis yra? Britas. Ir tai buvo tai, bet tas akiplėšiškumas, aš taip dabar pasižiūrėjau, ką aš veikiu, ir aš suprantu, kad aš negaliu sakyti, kad aš seku jo pėdomis, nes aš visiškai nesaku. Ir vėliau, aišku, buvo žmogus, kuriam aš dirbau, toks Ronnie Emberg, Danas, šiuo metu gyvena, man atrodo, Čikago, jeigu neklystu, arba New York'e, dirba super, labai superiniam restorane, bet ne savo. Jis virtuvės šefas ir man imponavo kaip virtuvės šefas kūrėjas, bet ne visą laiką vykdytojas. Ir aš save prie tų vykdytojų irgi laikau, nes pats stoviu ir pats dirbu ir pats bendrauju su svečiais. Mano pirma profesija buvo padavėjas, tai aš dėl to šiuo metu vis dar visi galvoja, kodėl tu toje salėje sukiesi tarp žmonių, kai esi virėjas. Jo. Ir aš taip... paprastai tiesiog nenoriu to laiko, kurį praleidau mokantis tą profesiją, pamesti veltui. Ir dėl to aš išnaudoju ir tą, ir tą. Ir tada gaunasi, žinot, tokia dviguba. O aš galvoju, kad čia tiesiog todėl, kad esate demokratiškas. Ne, šiaip ne. Man labai patinka jausti vakarienės ritmą. Aš manau, kad tada tu gali puikiai pažinti savo svečią,
puikiai pamatyti, kada reikia kažką pakeisti, ką reikia, kur reikia tiesiog, kur reikia įsiterpti, kur reikia išgelbėti situaciją, kur reikia svečio pas, nežinau, gal paguosti ne visą laiką būna, bet žinoma, kai žmogus peršasi vakarėlės metu ir jie pasako, ne, tada reikia visko, tikrai reikia visko, bet aišku, ne, būna ir linksmų situacijų, būna smagių, kur tu prisidedi prie sveikinimo, prie viso ko, tai tikrai yra smagu būti dalimi viso to. Taip. Aš kaip minėjau, iki 7 valandos yra daug pasiruošimo, bet 7 valandą jau startuoji su tuo. Ar yra pačiam tekę dalyvauti degustacinėse vakarienėse kitur, tarkim, taip, kitose šalyse, žinom, kitose restoranuose? Ir kaip ten viskas vyksta? Tai, žinokit, tai, ką aš dabar veikiu, aš kažkaip ir daug yra mano indėlio, daug yra matytų įdomių idėjų, kurias tu tiesiog persiverti pas save ir pristaiky prie savęs, kad tai būtų įdomu, kad tai būtų skanu prie to pačio, kad žmogus sėdėtų, valgytų ir jam, jis norėtų dar kitą kartą ateiti. Mm-hmm. Tai yra labai svarbu. Tai aš keliaudamas stengiuosi bent po kartą vienoje kelionėje nuvykti ten, kur būtų degustacinė vakarienė. Ir iš tikrųjų, taip jeigu žiūrėtumėm viso pasaulio mastu, tai tokio pobūdžio vakarienė, kurią aš darau, tai labai stipriai nesikeičia visose pasaulio šalyse, iš tikrųjų. Mm. Taip, tai labai daug yra tikrai panašių, labai daug yra netgi vakarienės tarpsnis, kiek tai laiko užtrunka, patiekalų sudėdamosios dalys. O kiek tai laiko užtrunka? Apie 2,5, kartais 3 valandas. Tai nėra taip, aš anksčiau truputėlį lygiau užtrukdavau, bet dabar taip supratau, kad visi skaičiuoja laiką. Ir tai yra labai svarbu. Laikas pinigai. Laikas yra pinigai, žinoma. Tai jeigu tu priverti žmogų sėdėti ir jau už tai susimokėti, tai dar kažkaip turėtum išsaugoti jo laiką, kad jis dar kažką galėtų kito nuveikti. Tai yra, aišku, buvę labai gerų patirčių ir labai smagu būna kartais. Supratau. Aš kol kas jaučiuosi įžengęs į Terra Incognita, visiškai nežinoma žemė, kadangi su kulinarija tikrai turiu mažai ką bendro, bet Deividas Praspaliauskas čia mums puikiai viską pasakoja ir netrukus mes pratęsime pokalbį, kol kas darome pauzę. Ačiū, kad pakvietėt. Prašom. Čia žinių radijas ir laida, ačiū, kad pakvietėte mūsų tiesioginę transliaciją, jūs taip pat galite stebėti internetu www.žiniuradijas.lt. Šiandieną mano studijoje svečiuojasi žmogus iš virtuvės, Deividas Praspaliauskas, ir ką tik mes kalbėjom apie temperatūrą tvyrančią paprastai virtuvės patalpose, ir aš sakiau, kad studijoje gal kiek tvankoka, kadangi yra vasara vis dėlto, vienokia ar kitokia, sako, ne, nieko panašaus, kiek paprastai būna virtuvėje? Tai aš taip sakyčiau, dabar labai džiaugiuosi, nes niekada virš 30 nepasiekė, nes iš tikrųjų yra tikrai puikus inžineringas virtuvėje, jo, labai, labai puikiai tai yra padaryta, bet labai dažnai žinoma, žinot, kai užfiksuoja 40+, vyriai, tai supranti, kad... Tai važiuoti nereikia. Ne, iš tikrųjų aš galvoju, nebent saulės, bet aš galvoju, gal tiesiog reikėtų teisingas lempas virtuvėje turėti, kad būtų smagiau. Ja. Kokias savybės turi turėti žmogus, kuris, na, svajoja tapti virtuvės šefu? Ui, kaip, čia kaip labai, turbūt labai sunkus klausimas, į kurį labai sunku atsakyti, aš manau, bet dabar už metų sakė tai, kokie žmonės tai daro, tai labai dažnai būna lengvai išprotėję žmonės, nes pasirenkant tokį gyvenimą iš tikrųjų, nes jis vis dėlto, jis yra toks pakankamai intensyvus. Tu žinai, kad nėra dienos, kai tu, jeigu restoranas ypač dirba 7 dienas per savaitę, tai... Virtuvės šefas irgi dirba 7 dienas per savaitę. Visi pasirenka, kaip jie nori. Jeigu tu nesi žmogus, kurio reikia kiekvieną dieną svečiui, taip. Tai žinoma, tu galbūt susidėlioji viską savo grafiką truputėlį kitaip, bet kalbant apie tas vietas, kai taip. Šefas žino, kad jis yra viena iš jungčių vakarienės metu ir turi savo atsakomybės vakarienės metu arba ten bendrai dienos metu, tai jis būna aplinkui ir aš taip dabar taip pagalvoju, taip, aišku, restoranui įsibėgėjant, tai reikia papildomos energijos tam ir papildomų darbo valandų. Bet žmogus turi suprasti, žinot, bendrai vyrėjo profesija jau yra tokia, tu jau taip žiūri ir tu žinai, kad startuojant vyrėjo darbą, tu turi galvoti apie 12 valandų grafiką. O, tai
čia kaip medikai. Ir tai yra ant kojų truputėlį. Ir čia dar taip, aš sakyčiau, dar taip yra labai normalu. Jeigu žmonės renkasi Mišelino žvaigždės restoraną, tai tu valgai ir tu vis, tau žinai, bet kada sėdint ir valgant, reikia įsivaizduoti, kad ten nėra žmogaus, kuris dirbo mažiau negu 16 valandų per dieną. Ir tai pradedi vertinti visai kitaip. Na, aš žinokit, visi pasirenka patys. Čia taip, jo, katorga, nu, bet... Arba gyvenimo būdas, jie. Taip, bet tu pasirenki, nes tu žinai, geriausi rezultatai tik taip ir yra pasiekimi. Dėja. Čia toks, niekaip to kitaip nepadarysiu su 8 valandomis per dieną. Aš taip galvoju, taip, vakarienė trunka 3 valandas, tvarkymasis 1 valandą, lieka 4 valandos. Per 4 valandas pasiruošti ir ateiti dar tik tai įsibėgėti, žinot, tai nėra praktiškai įmanoma. Aš dabar labai, labai stipriai stengiuosi padaryti taip, kad degustacinės vakarienės virėjams išeitų dirbti tik tais 5 dienas per savaitę, bet tokiu labiau ofisiniu grafiku, tik prasidėtų antroje dienos pusėje ir testusi iki vakaro. Gerai, o tarkim, kaip vyksta ta pati degustacinė vakarienė? Aš tiesą pasakius, nesu buvęs, man atrodo. Žodžiu, ateina svečias, jisai, ką jis gavo? Bendrai, taip, jeigu pradedant nuo viso ko, nuo pačios rezervacijos, ar ne, kai žmogus tai atlieka, tai jau yra pirmas labai svarbus žingsnis. Čia kaip įėjimas į spektaklį. Taip, jo. Visiškai. Tik, kad eidamas į spektaklį, tu pasirenki sėdimas vietas. O čia? O čia pas mus pasirenki arba laiką, arba dieną. Ta prasme, kada tu gali. Taip. Ir dar ką galiu pasirinkti, tai yra gėrimai. Daugiau nieko kito negaliu pasirinkti. Viskas bus pasirinkta už jūs. Iš esmės, taip, kas susijęs su maistu. Bet bendrai yra labai svarbu vakarienės rezultatas, kaip tai fainai buvo abiems pusėms, nes man yra taip. Labai svarbu, kad ir man būtų fainai buvę. Tai jeigu svečias, pavyzdžiui, turi alergijas, švenčia gimtadienį, kažko nevalgo, kažko nemėgsta, kad jis tai iškomunikuotų. Jeigu svečias sugeba tai iškomunikuoti, tai nėra taip, kad virtuvė išgirdusi, kad svečias yra vegetaras, pavyzdžiui, ar dar kažką jį ten kažkokį išprotėjėlių laikysi, jo nekes visą gyvenimą. Ne, jeigu laiku svečias pasako, kad jis tiesiog to nevalgo arba to netoleruoja ir arba nenorėtų valgyti, tai prie to prisitaiko. O jeigu, pavyzdžiui, tokia situacija, kad atnešat kažką ir tuo momentu svečias supranta, kad jis nenori šito dėti būna. Būna ir taip, aišku, bet pastaruoju metu jau labai yra tai, bet būna ir taip. Ir iš tikrųjų, mano pagrindinis tikslas tuo metu būna iškomunikuoti, kad čia viskas gerai. Aha. Mes sugražinsim tavo kitą patiekalą, bet tik tu pats nesijaus blogai apie tai. Taip, nes labai dažnai svečias pats save įsistato į tokią situaciją, kad jaustusi nekaip. Tai kuo daugiau žinant, tuo geriau restoranas gali pasiruošti. Ir tai yra svarbiausias dalykas. Jeigu tu kuo daugiau informacijos pasakysi, tuo mes daugiau būsim pasiruošę ir tada tu ateini ir tas visas tas visas teatras prasideda ar ne nuo pasitikimo, pasodinimo, išsirinkimo, sėdimos vietos. Priklausomai, kur tu arti virtuvės sėdėsi, ar toliau virtuvės, ar nori labiau jaukiau, ar nori pamatyti daugiau, kas vyksta. Tai ložės ir parteriai neturi kainų skirtumo? Ne, kainų skirtumo kol kas neturi. Šiuo metu labai taip svarstom apie, turi keletą išbandymo triušių, kurie bando šefo stalą. Jis ne visai patogus, bet žiūrėsim, jeigu tai bus smagu, tai galbūt atsiras toks ne kiek, kad ten ložės ir taip toliau, ir skirtingos kainos. Aš taip, turbūt to niekada nedarysiu. Bet turėsim skirtingas vietas, kur galima būtų prisėsti. Nematant virtuvę, matant virtuvę arba praktiškai beveik virtuvę. Ir tada... beveik virtuvė ir jeigu netyčia padėsi ant stalo rankas, tai gali tau... visi kažkodėl visą laiką įsivaizduoja, kad peilis yra pagrindinis ingredientas. Ne, labiau galbūt yra su šaukštu gali per šitą gauti. Arba ten kažkas norėdė. Aš tikrai įsivaizdavau virtuvę šefą, tai kažkodėl su peiliu. Ne, žinokit, aš... buvo periodų, kai man peilis buvo labai svarbus ir jis turėjo būti super aštrus ir taip toliau, bet vėliau aš supratau, kad yra daugiau dalykų gyvenime, kam galima būtų pasiruošti, nes peilį gerai pasigalasti kiekvieną dieną reikia tam laiko. Taip. Ir aš galvoju, tas 20 minučių aš jau geriau išnaudosiu kažkur kitur. Ir taip tiesiog prasidėjo, tai aš dabar tiesiog naudoju tai, kas pakliūna. Ar yra tekę matyti animacinį filmuką Ratatouille apie... O, taip, žinoma. Ar turi šefą ir peliuką, ar žiurkiuką, kaip ten pavadinsi. Paryžiuje, tarp kitko, tai manęs visiškai niekiek nestebina, jeigu aš, pavyzdžiui, atėsi į barą, matau grindimis prabėgančią pelę.
Nes jų ten tiesiog yra visur, tikrai. Aha. Ir tas animacinis filmukas, jis nebereikalo atsirado. Kaip yra Lietuvoje su higiena? Taip, labai sunku kažką tokio neigiamo sakyti, nes iš tikrųjų pas mus reikalavimai yra labai aukšti. Ir tu paprasčiausiai netidarysi restorano, neturėdamas vienokių ar kitokių leidimų, patikrinimų ir viso ko. Tai aš taip sakysiu, kad net ir ta pati veterinarijos inspekcija mūsų, kurie tikrina ir ten jos visi, ne, nu galbūt kaip normalu inspekcija, niekada jos nemėgsta. Niekas nemėgsta, bet aš tai labai vertinu iš tikrųjų, nes jie bent jau užtikrina, kad restoranuose būtų kažkokia tvarka. Taip, taip, taip. Ir bent jau kartą į metus, kai jie apsilanko, tai bent vieną dieną tikrai bus viskas tvarkinga, nes jie ateina, ar ne, tai toks... Tai aš pasakysiu, kad ne, pas mus ten su pelėmis turbūt... Iki to dar nedagyvenote. Iki to pelės, tarakonai, kažkaip, nu, man nuoširdžiai sakant, tikrai nėra niekada taip pasitaikė pamatyti. Bet tarkim, jeigu žmonės pamatytų tikrai virtuvę, kuo jinai skirtųsi nuo įsivaizduojamos, ar ne? Nes mes įsivaizduojam vis tiek taip pagražintose spalvose. Tai va, įdomu, kaip žmonės įsivaizduoja iš tikrųjų. Kaip aš visą laiką, jeigu žmogus nori, imu už parankės ir žygiuojam ir pasižiūrim, kaip tai atrodo. Ir faktas tas, kad visi įsivaizduoja, kad tai turėtų būti, nežinau, kažkoks tai miniatiūrinis rojus, į kurį ateini ir ten viskas yra super švaru, super gražu ir bent jau arti to. Bet iš tikrųjų, kaip pagalvoji, tai dirbama su labai daug produktų, yra labai daug skirtingų dalykų, ką visi turi atlikti ir tos totalios baltos švaros ir viso to tikrai neįmanoma apturėti. Gal ir būna. Tikrai yra vietų, kur tai sugeba padaryti. Nemanau, kad tai yra Lietuvoje, bet yra tų vietų, kur būt gali savo daug erdvės leisti virtuviai. Pas mus, žinot, kiekvienas kvadratinis metras yra kažkas, ką tu turi skaičiuoti. Ir, pavyzdžiui, senamestėje būna, tai visiškai svečias užėjęs pas mane į mano dabartinę virtuvę. Na, tikriausiai nepatikėtų. Čia telpa, būtų šitaip. Ir čia yra tai. Žinoma, taip yra, kaip daug kas įsivaizduoja, daug nerudienčio plieno. O žiūrėk, lietuviška virtuvė tokia kaip po, ar ne, jinai tau kokią nors įtaką daro, kaip virtuvės šefui, tu lietuviškus patiekalus kažkaip transformuoji arba remiesi galbūt kokiais receptais iš Zavadskos knygos? Ne, gal ne kiek iš Zavadskos knygos, bet aš paprastai pasakysiu, aš startavau, kai man buvo 18 metų ir aš startavau Kopenhagoje. Į Lietuvą pargrįžau jau praktiškai beveik atidarinėdamas restoraną, tai man tokios praktikos lietuviškos niekada neteko. Aš esu, tai pasakysiu, vieną kartą gyvenime tai daręs Kopenhagoje iš daniškų bulvių, kurios buvo nekrakulingos visiškai. Tai buvo vienas didelis bardakas puodė. Ir aš labai tikėjausi, kad man pavyks, bet tai nepavyko. Tai yra tų dalykų, kuriuos perkonstruoju. Tai bendra idėja būna patieklo paėmė. Ne kiek atskonį, bet būna bendra idėja. Koks nors žemaičių blynai. Ir tada tu ten galvoji, kaip tu ten padarysi vieną ar kitą. Pavyzdžiui, dabar turim vieną patieklą, bet ne lietuvišką. Aš kadangi Danijoje gyvenu, tai man toks labai, labai smagu kartais juos taip padaryti. Taip yra deganti meilė patieklo pavadinimas ir tai yra bulvių košė su spirgučiais. O, nuostabu, bet tai yra lietuviška. Bet tai yra ir lietuviška, bet deganti meilė, kodėl aš tai pavadinau, nes kažkada ir vikingam buvo sunkius laikai, ir ne, tai kai buvo bulvių košė, būdavo tokios, kaip čia pasakyti, buvo geros dienos, nes netgi bulvių košės jau valgydavo, bet jeigu būdavo spirgučių, vadinasi, kažkas įvyko nerealaus ir jie tada pavadino deganti meilė, ir aš taip dabar kiekvieną kartą priejęs prie stalo atnešu tą užkanduką ir paaiškinu visą tą istoriją, aš matau, kad svečiai yra, wow, bulvių košė. Kol kas nerealaus, tikrai kažkas atsitiko žinių radijoje, kadangi čia vieši virtuvė šefas su fantazija, tai Deividas Praspaliauskas, mes netrukus pratęsime pokalbį, o kol kas einame ragauti ko nors, pavyzdžiui, vandens. Ačiū, kad pakvietėt. Prašom. Ačiū, kad atėjote, sakau šiandieną Deividui Praspaliauskui, kuris yra žinomas Lietuvoje virtuvės šefas ir šiendieną daug kalbame apie įvairius su virtuve, su restoranais, su
maistu susijusių dalykų. Stereotipiškai žiūrint, bet čia turbūt iš tarybinių laikų ateina, tai virtuvėje visi kažkodėl įsivaizduoja moteris, ar ne? Sukasi brava moteriškė ir ten kepa, čirškina, čiačikavoja ir taip toliau. Kodėl vis dėlto didžioji dauguma virtuvės šefų pasaulyje yra vyrai? Aš net nežinau virtuvės šefių moterų tokių. Tai mes, žinokit, taip labai, jų yra šiaip iš tikrųjų, kurios irgi tiek išpratėjusios, kiek ir vyrai, ir aš nesakysiu, kad jos nesugeba ir negali, bet aš manau, kad dėl fizinio darbo. Pagrinde yra fizinis darbas, daug valandų. Jeigu tai pagalvojam, nu, žinot, yra 30 litrų puodas ir dar puodas veria apie 40. Bet jeigu moteriškė brava, tai... Nu, aš pripažįstu, gal anksčiau vat, būdavo kažkaip taip, kad moterų daugiau būdavo tikrai virtuvėje, o puodai būdavo dar didesni, nes, žinot, cepelinus virti tikriausiai reikėdavo ten nežmoniško didžio dalyko. Kaip jie sugebėdavo sutvarkyti, aš nežinau. Tai tiesiog aš manau, kad galbūt vyrai, nes tai vis dėlto yra... Sunkus darbas yra toks gyvenimo ritmas. O gal dar tas dalykas lemia, kad čia reikia labai daug ką apskaičiuoti, vis dėlto tai yra tam tikra matematika, architektūra ir taip toliau. Aš galvoju, žinot, jeigu mes kalbam apie virtuvę šefą, tai aš, va, taip, jų yra skirtingų metodikų, yra skirtingų pobūdžių. Vieni yra ofiso šefai, kiti yra virtuvė šefai. Ar ne? Tai ofiso šefas yra tas, kuris pildo visus dokumentus, meniu kuriant popierius, perdoda ir ten virtuvėje esanti dešinė ranka. Įgyvendina visą tą dalyką. Aš kažkaip pasirinkau truputėlį kitaip ir aš tą žmogų, kuris popierinį darbą padaro, esu pasirinkęs. Jis, aišku, man padeda ir virtuvėje, bet ir užpildo mano tą trūkstamą, nemėgstamą tokią vietelę. Tai šitoje vietoje galbūt dėl to, jeigu ten, žinot, jeigu kalbant apie darbą, tai tikrai aš manau, kad pagrindinė yra fizinis darbas. Nes turiu keletą damų virtuvėje ir aš taip, nu, aš paprastai sakant, matau, kad tai nėra gerai ir dėl to kuriu tą sistemą, kad vis dėlto dirbtų geriau 5 dienas, bet trumpiau, negu kad ilgas dienas. Taip. O pats vaikštoti į restoranus kaip paprastas klientas, va tiesiog jie? Aš tikrai esu pakankamai dažnas svečias, nes man yra labai dažnai tu tiesiog nori vertinti, ką kiti daro. Aha. Lygiai taip pat ne dėl to, kad ten... Tik dėl to, kad paragauti, pamatyti kažką nebūtų. Na, aš manau, taip, kad 21 amžiuje labai sunku jau paragauti kažką, ko nesiragavęs ir vietoje, žinant visus restoranus, tai aš, tarkim, lankausi tik ten, kur aš esu įstikinęs, kad ten yra fainai. Esu įstikinęs, kad aš pažįstu puikiai ten šeimininką arba virtuvę šefą ir esu ir būnu lojalus. Aha, man atrodo, tai yra labai svarbu. Tai į tuos kitus neinate? Ne tai, kad į tuos kitus, bet jeigu yra juos ko eiti, žinot, jeigu yra... ten kainos ir kokybės santykis yra puikus ir yra skanu visų pirma, tai žinoma, kodėlgi ne. Tai gerai, o dabar pakalbėkime apie kainą. Kiek taip vidutiniškai kainuoja degustacinė vakarienė, tarkim? Aš manau, kad jos vyrauja nuo, ten nuo žemesnių kainų iki ten visiškai labai daug. Tai aš nežinau, Lietuvoje tai yra, manau, tarp 40 ir 70 gal ten truputėlį daugiau kažkas pasikelia. Bet sutikite, tai yra nemažiai pinigai. Tai yra labai nemažiai. Taip, aš tikrai vertinu kiekvieną eurą, kurį tu išleidi restorane. Ir aš pats konstruodamas meniu, aš dabar esu pasirinkęs taktiką, kad turėti žemą kainą, tai yra tai ta žemiausia, ką aš paminėjau, 40 eurų. Ne dėl to, kad man neišeino padaryti brangiau, ne dėl to, kad bijočiau, kad svečias neteitų pavalgyti, bet aš tikrai noriu didesnės svečių auditorijos, kad jie galėtų vis dėlto tai padaryti ir stengiuosi tą kiekvieną mielą eurą išnaudoti, kad aš jį galėčiau duoti. Aš turiu labai paprastai pasiskaičiavęs, tai yra tiek, kiek aš turiu surinkti pinigelių, tai tiek, kiek aš galiu savo išleisti į tos 40 eurų ir aš stengiuosi kiekvieną mielą eurą ten panaudoti iš tikrųjų. O kas per publiką vis dėlto ateina į tokias vakarienės? Ar kaip į operas ir baleto teatrą ateina žmonės, nežinau, gurmanai? Žinokit, labai skirtingai. Tikrai yra, aš taip pasakysiu, nuo tų paprastų hipsterių iki labai išslavinusių žmonių, labai daug pasiekusių ir aš labai džiaugiuosi, nes ta plati svečių auditorija, vis dėlto tu kiekvieną vakarą kažką naujo išmoksti, kažką naujo pamatai, susipažįsti. Ir labai dažnai matau svečius, kurie atveda savo partnerius, pavyzdžiui, kuriems reikia 100% garantuoto rezultato vakarienės metu. Tai kai manimi pasitik ir man tai leidžia, tai yra labai smagu. Labai dažnai žmonės ateina į savo tokių
metų kažkokių jubiliejų arba ten dar kažko pabūti, net nebūtinai, kad didelėje žmonių grupėje, bet net ir dviese, savo kažkokie šventės atšvesti ir tu taip užmatai ir taip, taip laiku ateini su mažiuku piragaičiu ir jiems palieki, tai yra kosmosas. O kaip vertinate, pavyzdžiui, tokį patiekalą kaip Kijevo kotletas? Jeigu jis jeigu originalus, taip. Originalus, Kijeve, originalus. Sakė, nieko negirdėjo apie tokį kotletą. Ar ne? Mes manau, kad to laiku, kai neturėjom interneto, prisigalvojom savo tai, ko patika. Prisigalvoti nėra blogai, nes manau, kad va, tokios istorijos gimsta apie daugą, ten, apie desertus, apie kaip Kijevo kotletas skamba puikiai, aš įsivaizduoju kaip, bet ar jį gamina kažkas originalių metodų, kaip tai gimė kažkada. Aš manau, kad tai būtų labai geras patiekalas vis dar dabar, jeigu jis nebūtų supaprastintas. Nu taip, dabar jis man atrodo toks kaip čia universalus patapo. O taip. Tarkim, iš visų tų valgių kategorijų, kuri tau yra pačiam skaniausi, reiškia, desertas, antras? Supranta, desertas yra tas dalykas, kur tu, aš pavyzdžiui, pas mus labai dažnai išgirstu, šiaip aš tai nevalgau desertų, bet čia buvo kažkas nerealaus. Tai yra degustacinės vakarienės kulminacija, gali taip sakyti, pabaiga pati, kada tu... Išnaitė ant torto. Tikriausiai taip. Ir tai yra labai svarbu, nes praktiškai taip tavęs svečias ir prisimena. Ir kaip žinot, posakis gyvenimas turi būti saldus, tai aš taip stengiuosi tai ir išnaudoti. Dėl to ne vienas desertas iš tikrųjų yra toje degustacinėje vakarienėje. Bet bendrai taip desertai, aš desertų sekcijoje, dirbdamas skyriuje, taip, desertų skyriuje labai daug laiko praleidu. Ir man desertai labai patinka. Ačiū Dievui, nu kaip ne tai, kad ačiū Dievui, bet turiu keletą damų, kurios dabar periminė visus desertus ir jau yra mūsų konditerės ir jos tai atlieka puikiai. Tai tas skyrius man labai svarbus. Aišku, ir mėsa, ir žuvis, ir užkandžiai yra lygiai tokie pat vienodai svarbus. Taip. Bet ar aš juos mėgstu labiau negu kad desertus, aš irgi tas, kuris mėgsta tą vikšnaitę ant torto. O Deividas Praspaliauskas moka daryti ruledus iš mėsos? O, ne, galbūt biškelį kitokius. Galbūt biškelį kitokius. Žinot, aš pamenu, kai grįžau į Lietuvą, susipažinęs su keletą virėjų, vieną kartą gavau tiesiog, kol dar nedariau nieko, kol dar nedirbau, gavau tokį pasiūlymą atvykti ir padirbti, nes vestuvės vyko ir reikėjo padirbti. Ir aš atsimenu, terinas pirmą kartą mano gyvenime buvo padarytas, ar net labiau tokia iš šaltieno panašesnis dalykas. Ir po tos pagalbos aš supratau, kad ne. Vien pirmą ir paskutinį kartą. Žodžiu, klasikinių dalykų jūs negaminate? Ne, iš tikrųjų, net nelabai tai moku. Šiai akimirkai. Bet tikrai, atviras pareiškimas. Bet aš tikrai pažįstu žmonių, kurie tai moka padaryti. Tai aš taip turiu tokią nuomonę. Jeigu nemokė kepti duonos, perki ją iš ten, kur žmonės puikiai tai daro. Supratau. Supratau. Čia geras požiūris. Taip. O prieš tai mes per pauzę kalbėjom apie tai, kad kartais užrašytas žodis yra svarbesnis negu pasakytas ir kad užrašius galima daug, reiškia, daugiau pasakyti negu šiaip kalbant. Taip. Tai aš noriu paklausti, ne vienas virtuvės šefas yra išleidęs knygą, ar ne? Nu, aišku, žinomiausias turbūt būtų James Oliveris, kuris kepa knygas it sausainius. Tai kur Deivido Praspaliausko knygos, jeigu jau kalbam apie rašytinę dalį? Aš mes kalbėjom apie tai, kad nu, va, tokie, labai svarbu yra kažką pasirašyti, pasižymėti. Aš iš tikrųjų savo svarbiausius pokalbius pradedu nuo laiško. Iš pradžių parašau laišką ir tada mes turim susitikimą ir aptariam tai, kad nes man labai, labai aktualu, nes galbūt kasdienybėje taip pat yra. Jeigu tau šauna idėja, tu turi užsirašyti, Ir dabar aš, tarkim, mes turim rugpjūčio mėnesio degustaciją. Aš jau dabar kuriuosi savo darau paraštuką, kur kuriuosi idėjas kito mėnesio degustacinio meniu. Raštu. Tiesiog pasižymiu tam tikrus žodžius, kurie man primins apie tai, kad va, čia buvo idėja. O dėl knygos, aš šiuo metu dirbam tuo klausimu. Iš tikrųjų, aš nenorėjau, to nepadariau iki to momento, kai nesupratau, ko aš noriu. Tikrai nenoriu tik receptų knygos. Ir tikrai labai sudėtinga man receptų knygą padaryti žmogui, kuris pats galėtų tai namuose pasidaryti. Taip. Tai kol neperlipau per save ir suradau tuos dalykus, kuriuos būtų galima parodyti, padaryti svečiui, ir kad jis pats galėtų dar namuose improvizuoti iš tos, su tos knygos pagalba truputėlį, tai to ir nepadariau. Ir dar plius norėjusi labai iškeliai papasakoti, kas tas restoranas yra.
iš vidinės pusės. Tai dabar tai artėja prie to ir aš taip tikiuosi, kad... Nu, aš tada linkiu, kad kažkokia knyga vis dėlto susiklosti. Tai jinai jau dabar jau yra, paskutinėje stadijoje. Taip, paskutinėje stadijoje, kur receptai yra surašomi. Net, šiaip receptų pas mūsų virtuvėje yra labai mažai. Nu, niekada neužsirašinėjom, niekada ne... Tiesiog nekartojom. Iš lūpų į lūpas? Iš lūpų į lūpas ir iš jausmų labiau. Nes, žinot, tai pagalvojus, jeigu mes darom paprastą dalyką, kepa morko piragą. Ir morka ką tik iškasta rudenį, jin tokia sultinga, jin tokia skani ir turi daug paro. Pavasarį, jin jau po 6 mėnesių pertraukos, jin jau sausa, visai kitokia. Ir jeigu turi receptą, tą patį panaudoji abiems piragams, rugsėjai ir pavasarį, jis juk yra kitoks. Tik rugsėjai. Tai jeigu taip sukuri, tai vat, žinot, kartais būna žmonės pyksta ant receptų knygų, nes nesigauna. Taip. Tai vat, gal reikia paklausti autorius, kokį mėnesį reikia to receptų naudotis, nes galbūt tai yra labai svarbu. Tai vat, žmonės, nepykite ant receptų knygų, tai visų pirma. Taip, nes kartais receptas yra geras, bet tik produktai ne iš tos autoros. Jo, tiesiog produktai netinkami. Gerai, mes netrukus pratęsime. Pokalbis darosi viso įdomesnis, žodžiu, čia be pabaigos. Ačiū, kad pakvietėt. Prašom. O būna taip, kad virtuvės šefai gamina patys iš kažkokių receptų knygų? Aš manau, kad idėjų tikrai pasieško. Ir aš manau, kad tai... Nemanau, kad tai yra blogas dalykas. Ne, tai kodėl dalintis patirtimi? Čia visiškai nėra blogai. Būtent. Jo kartais, labiau, kad kiekvienas matyti interpretuoja savaip. Tai būtent. Tu labai dažnai gal užmatai nuotrauką, užmatai dalyką, paskaitai dalyką, kuris tau atrodo, jo, šitie du... Dalykėlį labai faini, bet 3 kiti elementai lėkštėje tau nelabai patinka ir tu juos pat savo įsidedi. Ir tada bendras rezultatas gaunasi visiškai kitoks. O kaip apie tas madas, kai su tais padažais tokius visokius ornamentus pieždavo čia ne taip seniai? Gal dar provincijoje, kur ir piešia? Aš manau, kad vis dar piešia. Tikrai, tai, žinot, čia labai sunku. Nenoriu nuskambėti, kad tai yra... old school'as visiškai, arba ten toks jau niekam nebenaudojamas dalykas, dabar lygiai tą patį daro tik truputėlį kitaip. Aha. Dabar ima, žinot, vaizdą miške ir jį bando lėkštėje pakartoti. Ima šaką, deda į lėkštę, ant tos šakos deda maistą ir tai važiuoja, ir ten jeigu jau tarakonas išbėgo, tai vadinasi taip ir turėjo būti. Nu toks, nieks to nebijo. Tai aš taip galvoju, kad vis dėlto mados yra mados. Vat vienas svečias kažkurią dieną vakarienevęs pas mane sako, Dave, dažnai pas tave yra, jaučiasi skirtumas, nes truputėlį suaugai. Ir taip, sakau, gerai, taip prastai atrodo. Kaip čia. Ne, sako, vis dėlto labai jaučiasi, kad dabar atsirado biškelį subtilesnis skonis. Išvaizda gal ne tokia, viskas fainai, bet subtilesnis skonis atsirado ir pradingo visi tokie putėsiai, kurie anksčiau būdavo ten burbuliukai ir visa kita lėkštėje. Kai tik startavau tai Lietuvoje, nes tuo metu aš ties tuo dirbau labai daug. Tai tas man patinka, aš dabar pats taip supratau, kad aš to nebedarau, nes man tai jau irgi yra truputėlį jau vakar diena galbūt ir nori gyventi į priekį. O ar vakar diena yra vištiena su ananasais? Lietuvoje labai, čia toks jau kulinarinis šedevras buvo prieš kažkiek metų. Taip, taip. Visi restoranai siūlė vis vištieną su ananasais. Aš manau, kad tai jau yra vis dėlto yra vakar diena, bet negalėčiau. Taip, žinot, jeigu būtų iššūkis, aš man mielai jo pasinaudočiau ir padaryčiau tą vištieną su ananasais, tik tokie, žinot, visiškai kitokie. Kas blogiausia, tai kad ją daro žiauriai paprastai vis. Nu, taip vištiena ir ananasas. Tiesiog vištiena ir ananasas, bet tu dar galėtum labai daug ko čia pridaryti šitoje vietoje. O pavyzdžiui, vat, prieš keletą metų buvo populiari ta molekulinė virtuvė, kur, reiškia, transformuoji kažką ten, degini, taip toliau. Aš Kopenhagoje restorane dirbau, kuris labai daug to užsiema. Ir paprastai pasakius, kai atvažiavau į Lietuvą, supratau, kad tai jau praėjo, bet dar niekada normaliai ir neatėjo. Aha. Nes kad tai įvyktų taip, kad žmonės suprastų, apie ką kalba eina, kad visi sulauktų gero rezultato, tai reikia bent keletos restoranų, kurie kažkiek tai konkuruoja tarpusavyje. Ir daro tuos dalykai. Taip, bet čia Lietuvoje niekada neatėjo. Lietuvoje niekada normaliai neatėjo ir iš karto jau išėjo, nes visi jau maždaug molekulinė gastronomija, čia taip toliau, taip toliau. Ir toks tikrai niekada nebuvo. Nėra tokios vietos, kuri galėtų
pasakyti, kad tai buvo, taip vienu metu lyg ir aš dar negyvenau Lietuvoje, kur buvo restoranas, kuris atsidaręs, tai darė, bet iki galo aš taip nesupratau, ar ten buvo vykęs rezultatas ar ne. Tai aš taip, žinokit, aš tai laikau, tai buvo smagus eksperimentas, jis vis dar kažkur tai yra ir jį daro ir tikrai nu, sako, sėkmingai. Nu, atskirom dalim naudoja labai daug, kur, tarkim, taip. Kad ten kažkokius veiksmus atlieka. Taip, taip. Tai aš pavyzdžiui, tai irgi karts nuo karto panaudoju ten toje pačioje virtuvėje, kur aš dabar darau, bet yra tik tai tam tikri smagus elementai, kuriuos aš mėgstu. O kokios šalies kulinariniai, gastronominiai, reiškia, kaip čia pasakyti, gastronominės gėrybės, vat, tau atrodo pačios priimtiniausios? Aš kol kas nesu niekur iš Europos išvažiavęs, prisipažinsiu, tai dar, bet ir stengiuosi nepažinti ten Azijos ir kitų šalių, kol neapsilankiau, nes aš manau, tik tada galiu pajausti iš tikrųjų. Nes paskui Davido Paspaliausko restorane kepti vorai taps. Jo, bus, ne, bus kažkaip labai keista, jeigu ne, bet jeigu tu išvažiuoji ir tu parsiveži kažką ir tu žinai istoriją apie tai, tai suprantu, šią akimirką iš tų vietų, kur aš aplankiau, tai man Italija duoda ne savo paprastumu, bet produktų tokio teisingumu, nežinau, kainos ir kokybės santykis parduotuvėje perkant produktą yra labai geras. Ir tie produktai yra tokie, žinot, jie tokie geri, kur tikrai. Tu jimi pomidorą taip, taip, taip. Ir tu jauti pomidorą. Pas mus karts nuo karto per metus irgi tai būna, kad tu tai gali. Kai jau būna sezonas. Tai aš taip žiūrint į šiltesnius kraštus, taip žiūriu ir dažniau mane jie erzina, nes tu ten nuėjęs į restoraną suvalgai sugadintą produktą. Bet tikrai, ir tu nesupranti, man dažnai tai būna Ispanijoje. Aš kažkaip galvoju, tokie geri užauga vaisiai, daržovės ir taip toliau, ir kodėl juos reikia kažkaip marmalus iš jų daryti. Būtent, aš tikrai ne vieną kartą toje pačioje Barcelonoje esu pabandęs pavakarienevęs nerealiam restorane, kur kas geriausia buvo tai aptarnavimas, tikrai buvo nerealus. Apie maistą negaliu pasakyti, bet taip galvojau, o kitą rytą mes nuėjome į turgų ir aš taip apsidairiau ir aš galvojau, negaliu patikėti, ką jie vakar su tais produktais padarė. Bet tikrai, tikrai. Nes jie žiūriu, tu turi tokį dalyką ir aš būna, žinot, fotografuoju, grįžtu namo ir viską ištrinu, kad pamiršiu. Niekam nerodau, nes negali būti, kad jie turi tokius produktus, o tu taip pasielgi. Kiek restorane svarbus yra alkoholis? Sunku pasakyti. Be jo, aišku, restoranas praktiškai nelabai gali turbūt gyventi. Aišku, yra tų vietų, kur tai daro, bet jau ten turbūt tiesiog jau labai sunku turėtų būti. Aš manau, kad dalis to yra didelė to dalis yra, nes nuo to pradedi tom ir pabaigi. Vis dėlto. Jau atsitoji ir išėjai nėra basaskaitos, paprašai po paskutinės taurės, turbūt ten paskutinio gurkšnelio. Pasitinka tave irgi su gėrimu kažkokiu. Tai toks yra. Nesakau, kad alkoholis yra pats svarbiausias dalykas, bet kai alkoholis yra vakarienės dalis, tai ypač vynas, pavyzdžiui, tai vakarienė gali būti dar du kartus aukštesnėme lygyje, tu gali priderinti maistą su gėrimu ir nebūtinai, kad alkoholinis gėrimas turi būti. Nesakau, mes, pavyzdžiui, prie degustacijos galim paderinti ir nealkoholinius gėrimus, tai ir sultis, ir arbatos, ir ten ką tik tai nori, ir tada vis dėlto žmogus tai vertina. O tai kaip tada žiūrite į draudimus valdžios, reiškia, drausti, kaip čia pasakyt, alkoholinių gėrimų vartojimą, nu, tarsi yra noras mažinti, ar ne, tą alkoholinių gėrimų vartojimą, neatsižvelgiant į tam tikrus tokius siaurus niuansus, kaip pavyzdžiui, atveju. Aš labai šitą pareiškimą, ne kažkaip, aš supratau, kad pas mus Lietuvoje labai daug yra išpučiama ir aš dažniausiai mėgstu reaguoti tik tai į jaunus nuosprendžius, kai jau tai yra įtvirtinta, nes kai daug kalba visi tai tada, o dar neduok dieve, dar pats tai įsipaišai kažkaip, tai tada mano dar didesnis burbulas, tai aš stengiuosi vengti to kažkokio žiūrėjimo. Aš manau, kad tai neturėtų vykti, nes restoranų vis dėlto yra labai daug. Lietuvoje ir restoranų verslas yra didelis indėlis, manau, bendra tokį... Į ekonomiką. Taip. Į ekonomiką ir žmonės ten ateina. Ir ypač, jeigu restoranai yra geresni, daug užsieniečių ateina ir jie ten išleidžia nemažai pinigų. Ir iš tikrųjų, aš taip pagalvoju, kad labai dažnai juk būna taip, kad tiek pat, kiek maistas kainuoja, gali kainuoti ir gėrimai. Jeigu tu tiek tokį lygmenį pasiekė, kad tu turi tokią gerą vynų kortą ir tokį gerą vyno pardavėją, taip, somelyje, tai jeigu jis sugeba pramušti ledus ir sulyginti tas dvi
linijas, tai aš taip galvoju, tai yra super svarbu, nes vyną vis dėlto kažkas turi padaryti, tu jį taip turi atvežti ir įpilti, o maistą jau tu turi, turi paruošti. Ką jums palinkėti, Deividai? Ramybės. Aš taip manyčiau, kad ramybė. Ir gerų produktų. Jo, kadangi dabar jūs sakėt, išgyvena traumų laikotarpį, tai aš jums ir linkiu ramybės. Ir gerų produktų, be abejo, iš tiesų. Tarp kitko, linkiu jums daržo nuo savo kažkokio, kur galite užsiauginti daugą. Aš link to judu. Tikiuosi, kad link to judu. Linkiu knygos. Taip. Va. Visko palinkėjau, žinokit, kas čia palinkima, tas visada būtinai išsipildo. Super. Taip kad ačiū, kad atėjote. Ačiū, kad pakvietėte. Jūs klausotės Žinių radijo.